Sveiki, gyvi bičiuliai, šiandieną mes pakalbėsime apie vandenį. Ne, tiksliau apie nardymą. Ir tai mes kartais darome ir su šituo Toyota Hilux bolidu. Ne veltui, aš turiu kaukę ant galvos ir vamsdelį, liaudė vadinama šnorkeliu. Tokį patį šnorkelį turi ir mūsų Toyota Hilux. Jisai yra štai čia. Bet apie viską nuo pradžių. Jūs visi esate matę Dakarą, daugiau mažiau numanote, kokiais paviršiais mums reikia važiuoti. Mes lenktyniavome kalnuose, uolėtose vietovėse, kanjonuose, dykumose, kopose, žvyrkeliais, dumblinais keliais ir visais kitais paviršiais. Taip nutinka, kad kartais mums reikia kirsti vandens telkinį, dažniausiai tai būna upės brasta. Mes lenktyniavome kalnuose ir kalnuose būna daug kalnų upių. Kartais jos yra sraunios, kartais jų tiesiog nėra, kartais tai yra kažkoks tai vandens kanalas, kurį reikia kirsti. Ir mes susidurime su vandeniu. Tai nutinka pakankamai dažnai. Mes visi vienaip ar kitaip susidurėm su vandeniu. Paprastai vandenyje mes turim turėti specialią įrangą. Automobilis reikalauja specialios įrangos taip pat. Kaipgi veikia automobilio variklis ir kokia čia tema susijusi su vandeniu? Pradėkime nuo to, kad bendrai paėmus variklio gale tai yra degalų ir deguonies mišinys. Vadinasi, norint, kad mūsų variklis veiktų, jis turėtų gauti degalų į variklį ir turėtų gauti oro. Šitų dviejų daiktų junginys, cheminių elementų junginys, padaro sprogimą ir taip veikia vidaus degimo variklis. Šiame Toyota Hilux bolide mes naudojame Lexuso 5 litrų 8 cilindrų variklį. Šis variklis naudoja orą, kurį gauna štai per šią angą variklio dangčio ertmėje. Vadinasi, mes važiuojant gaudome orą. Tas oras keliauja tiesiai į gaudyklę ir tuomet pasižiūrėkime, kur toliau jisai nukeliauja. Taigi, aš ką tik tai nuėmiau variklio dangtį tam, kad jums būtų truputėlį paprasčiau. Oras per variklio dangčio ertmę patenka štai į šitą gaudyklę ir toliau oras keliauja pro filtrą, filtras yra štai čia, tuomet keliauja toliau, juda iki restriktoriaus, restriktorius tai yra oro ribotuvas, apie tai aš esu pasakojęs anksčiau, ir keliauja tiesiai į variklį, kur jau ir gaunasi mūsų mišinys, deguonis arba oras ir degalai. Čia aš papasakojau standartinį oro srauto patekimą į automobilio variklį. Mes važiuojame, oras keliauja į variklį, viskas tvarkoja. Įsivaizduokite, mes privažiuojame vandens telkinį. Upės brasta, įlėkėme ten greitai, automobilio priekį sugeneruoja bangą ir ta banga aplieja mūsų variklio dangtį. Jeigu tai yra truputį vandens, nieko tokio, bet gali patekti pakankamai nemažai vandens ir tas vanduo keliautų tiesiai į variklį. Kas nutinka varikliui tuo metu, kai į jį oro kanalu patenka vanduo? Oro kanalu patekęs vanduo, patekęs į variklį, nesudega degimo proceso metu ir tuo metu kylantis į viršų stūmoklis neturi kur dėtis ir realiai detalės lūžta. Tai vadinasi hidrosmūgis, variklis subyra ir tu nebegali važiuoti toliau. Kaip to galima išvengti? Automobilių sporte, kuris vadinasi offroadas arba bekelė, lietuviškai visureigiai nardo labai daug. Paprastai jie naudoja tokį įrenginį, kuris vadinasi snorkelis. Snorkelis tai yra tai, ką aš turėjau prie savo galvos, tai, ką mes darome nardydami vandenyje. Tokiu atveju padaroma yra taip, kad oras yra neįmamas iš automobilio apatinės dalies, bet jisai yra imamas iš viršutinės dalies, nes ten potencialiai tas vanduo patenka vėliausių momentų. Ir kada automobilis panyra jau tiek, tai greičiausiai jam niekur važiuoti ir nebereikia. Bet ši oro patekimo į variklį sistema turi vieną trūkumą. Oras yra traukiamas, jisai nepatenka natūralių srautų, jisai turi tam tikrų kampų savo keliavimo eigoje ir tuo pasekoje variklio galia sumažėja grubiai apie 10%. Automobilių sporte variklio galia yra reikalinga kaip oras.
ar ne? Ir dėl to naudoti tik tai snorkeliai lenktynėse, kur yra vandens, bet ne tik daug, būtų neišmintinga. Ir čia Toyota Gazoo Racing inžinieriai šiam Toyota Hiluxui sugalvojo unikalų sprendimą, apie kurį aš dabar papasakosiu. Šiame bolide mes turime dvi oro patekimo sistemas. Viena standartinė ir pati efektyviausia, kai į variklį oras patenka štai per šią gaudyklę. Ir papildoma, tai yra snorkelį, vamsdelį, kur oras į variklį patenka štai per šitą skylutę esančią viršuje. Kas tas dvi sistemas jungia? Jas jungia sklendė, kuri yra aktyvuojama bolido viduje ir ją valdo šturmanas. Kaip tai atrodo? Mes važiuojame, lekiame greičio ruožą ir matome, kad prieš mus yra vandens brasta. Prieš pat automobiliui įvažiavus į brastą, šturmanas traukia už rankenėlės, ta rankenėlė uždaro sklendę ir sklendėje mechanizme šis oro traktas yra uždaromas, vanduo patekęs į jį atsitrenkia į specialią lopetėlę ir nubėga žemyn į apačią, nepatekdamas į variklį, o tuo metu aktyvuojamas yra snorkelis, vamsdelis, per kurį yra traukiamas oras. Ta akimirka pas mus yra šiek tiek mažesnė variklio gale, bet nieko tokio, nes už kitą akimirką mes atleidžiame svirtelę, lopetėlė grįžta atgal į savo vietą ir mes vėl pravažiavus brastą gauname šviežią orą per ten, per kur jį gauti yra efektyviausia. Tai tiek įdomiosios inžinierijos iš General Financing Team Pit Lane bazės Vilniuje. Stebėkite ir prenumeruokite štai čia mano kanalą ir pažadu, mes dar daug papasakosim įdomių dalykų jums. Ačiū, kad esate.